Šiandien laidoje savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą matysite. Šiaulių miesto savivaldybė intensyviai vykdo vaizdo stebėjimo kamerų plėtrą. Dar pernai jų tinklą papildė 9 įrenginiai. Šiais metais visame mieste atsiras ir dar daugiau vaizdo stebėjimo kamerų. Iš viso Šiauliuose šiuo metu veikia net 109 vaizdo stebėjimo kameros. Pavasaris pats tinkamiausias metas apsikuopti savo aplinką. Deja, vis dar ne visi gyventojai tai daro tinkamai. Šiaulių miesto savivaldybė pastebi, kad yra nemažai atvejų, kai surinktos šiukšlės ar žaliosios atliekos paliekamos prie gatvių ar panašiose vietose. Šiuo metu želdinių genėjimas yra vienas svarbiausių lauko darbų. Labai svarbu žinoti, kokius medžius ar krūmus galima genėti ar pašalinti, o kuriems reikalingi leidimai. Aplinkosaugininkai įspėja, kad nukirtus, persodinus ar kitaip pašalinus saugotinus želdinius, tai gali užtraukti nemalonumus ir baudas. Šiaulių apygardos teismas paskelbė nuosprendį net 46 tomų baudžiamojoje byloje dėl korupcijos organizuojant gatvių ir kelių remonto darbų viešuosius pirkimus Šiaulių mieste ir regione. Šioje byloje įvairiomis nusikalstamomis veikomis, kyšininkavimu, papirkimu, dokumentų klastojimu ir apgaulingu buhalterinės apskaitos tvarkymu kaltinami buvo 7 asmenys. Teismui teko apklausti daugiau kaip 60 liudytojų. Nusikaltimas padarytas 2015-16 metais, kaip aiškėjo, vykdant viešuosius pirkimus dėl gatvių remonto respublikinės reikšmės kelių tiesimo, tam tikrų atkarpų remonto, buvo sudaromos vienai būtent bendrovei, galima teikti išskirtinės sąlygos laimėti į konkursus. Viešuosius pirkimus vykdė Lietuvos automobilių kelių direkcija ir taip pat bendrovė, kuri dalyvavo šituose viešuose pirkimuose ir laimėdavo juos, taip pat jinai dalyvavo ir Šiaulių savivaldybei vykdant viešuosius pirkimus. Lietuvos automobilių kelių direkcijos ir Šiaulių miesto savivaldybės atstovai drauge su minėtus bendrovės atstovais derindavo pirkimo procedūrų sąlygas ir eigą įmonės naudai. Tokiu būdu bendrovė laimėdavo konkursus. Žinoma, taip pat nustatyta, kad kaltinamieji, tai yra asmenys, kurie kyšininkavo arba asmenys, kurie papirkinėjo. Už tokius laimėjimus, savame suprantam, buvo atsilyginama. Atsilyginama grinaisiais pinigais, o taip pat darbais, įvairiais daiktais, tarp kurių mobilieji telefonai, kompiuteriai. Savo kaltę iš dalies pripažino tik savivaldybės atstovas. Jis neneigė, kad ėmė kyšį, tačiau kategoriškai neigė, jog darė nusikaltimą vykdant viešuosius pirkimus. Kiti kaltinamieji savo kaltę neigė. Teismas konstatavo, kad nusikaltimai padaryti minėtų asmenų yra įrodyti liudytojų parodymais, specialistų pateiktumais išvadomis ir labai reikšminga informacija pateikta būtent kriminalinės žvalgybos specialių priemonių metu surinktais duomenimis. Griežčiausias bausmės yra paskirtos, kurie buvo kaltinami kyšininkavimu papirkimu. Tai yra nuo 2 metų iki 3 metų laisvės atėmimo bausmės, jų vykdymą atidedant. Kaltinamiesiems taip pat paskirtos ir piniginės baudos, kurios siekia nuo 5000 iki 18000 eurų. Šis nuosprendis yra neįsiteisėjęs ir gali būti skundžiamas Lietuvos apeliaciniam teismui. Prasidėjus pavasariniam darbymečiui, žmonėms dažnai kyla klausimas, kada ir kokius medžius ar krūmus galima genėti ir pjauti, o kada jau reikalingas leidimas. Aplinkosaugininkai paaiškino, kada galima šalinti želdinius. Teisinį reglamentavimą numato želdinių įstatymas. Pagal želdinių įstatymą, sakykime, medžiai ir visi, sakykime, kiti augalai yra priskiriami prie saugotinų, nesaugotinų. Tai kad galėtumėme įvertinti, ar vis dėlto tie sakykime, augalai yra saugotini, nesaugotini, yra vyriausybės patvirtinti kriterijai, pagal kuriuos ir vertinama. Jeigu, kaip pavyzdį, aš privėsiu jums žemės ūkio paskirties privačiame sklype, saugotini želdiniai pagal kelmo, kamieno storį, metro 30 aukštį,
matuojami 30 cm dydžio, tada jau priskiriami prie saugotinų. Į žemės ūkio paskirties žemėje valstybinės paskirties, sakykime, tokioj, tai jau medžiai saugotini patampa nuo 20 cm storio. Jei žmonėms kyla klausimas, ar jis gali savo privačiame sklype išsigenėti ar pašalinti želdinį, galima kreiptis į savivaldybę, nes būtent ji išduoda leidimus augalui pašalinti. Taip pat visuomet galima kreiptis ir į aplinkos apsaugos departamento konsultavimo tarnybą, nes kitu atveju gali grėsti nemažos baudos. Visų pirma, tada bus skaičiuojama žala aplinkai, asmeniui bus paskaičiuota pagal kelmo storį. Tai jeigu turėsim kelmą, išsimatuosim kelmo diametrą matuojamą, paskiriam žmogui atlyginti žalą geranoriškai aplinkai. Jeigu žmogus atlygina geranoriškai žalą aplinkai, taikoma administracinė atsakomybė, tai administracinis nurodymas pusė mažosios baudos. Tai, sakykime, pradžiai nuo 60 iki 230. Aplinkos apsaugos specialistai dažnai gauna skambučių dėl netinkamai šalinamų želdinių. Asmenys skambina nuolatos pilietiškai ir praneša ne tik apie privačių sklypų išpjautus medžius, bet ir apie, sakykime, valstybinėje žemėje išpjautus. Tiriam tokius dalykus, skiriam baudas. O ar dažnai pasitaiko daug tokių pranešimų? Daug, ypač pavasarį. Labai daug. Aplinkos apsaugos departamentas skatina žmonės būti budrius ir atsargius nuosavame sklype, privačioje valdoje, genėjant ir šalinant želdinius, bei įsitikinti, kad minimi želdiniai, medžiai, krūmai nėra saugotini. Verslumas – bene populiariausia šių dienų saviraiškos forma. Verslius jaunas žmonės subūrė ir jau tradicija tapęs renginys regioninė ekspo. Tai su vietos bendruomenės pastangomis organizuoti renginių ciklai subūrentis atsakingus vietos verslus, aktyvius visuomenės narius, šaunius mokytojus bei žinoma geriausias miestų ir miestelių mokomasias mokinių bendrovės, veikiančias pagal Junior Achievement praktinio verslumo ugdymo programą. Iš mūsų 9 savivaldybių, ne tik tai Šiaulių regiono, bet ir dar yra iš kitur, atvyko mokinių mokomosios bendrovės, kad išsiaiškintų patį geriausią, patį pačiausią, kuris atstovaus mūsų Šiaulių regionui respublikinėje mugėje. Tarp kitko, mūsų viena prieš kelerius metus Janonio gimnazijos komanda dalyvavo ir laimėjo Lietuvos tą prizą, o tas prizas reiškia, kad Lietuvos, jeigu laimi Lietuvoje pirmą vietą, tai tada dalyvauja visos Europos. Šiemet dalyvaus bus tas toks renginys Turkijoje. Dalyvaujančių ir savo idėjomis norinčių pasidžiaugti tikrai netrūko. Tai yra 39 komandos, atstovauja 17 mokyklų įvairių. Yra 3 jaunesnės komandos, kadangi yra 9, 12 ir 5, 8 klasių mokiniai savo komandas pristatinėja. O komandos tos, reiškia, yra įsteigtos mokinių mokomosios bendrovės rudenį. Jos vysto savo veiklą, uždirbinėja pinigus ir šiandien yra proga, galima nusipirkti ir gaminių, ir tų paslaugų. O pavasarį tos mokyklos baigia savo egzistavimą, kadangi tai jau yra, baigėsi mokslo metai. Jaunuosius verslininkus visas idėjas vertino komisija, su kiekvieno verslo iniciatoriais bendraudama individualiai. Komisija sudaro tie nominacijų steigėjai, turim apie 20 nominacijų. Ir 3 vertinsim, būtent 1, 2, 3 vietą, kuri pirmoji vieta, kaip sakiau, jau bus dalyvaus respublikiniam tam turnyre, kur yra galimybė išvažiuoti ir garsinti Lietuvą ir užsienį. Kiekvienai nominacijai bus atrinktas kelios kandidatūros, o šiaip tai balus rašomi balai, komisija bendrauja su bendrovėmis. Ir sudarys įspūdį tokį, kokį susidarys. Patys parodos dalyviai neslepia džiaugsmą ir vieningai laikėsi nuomonės, kad tokie renginiai labai reikalingi ir motivuojantis jauną žmogų kurti. Kiekvienas verslas stengiasi su savo idėja spręsti vyraujančias socialinės ir ekonominės problemas. Savo atvirukais skatiname žmonės siūsti laiškus. Taip pat bandome spręsti ekologinę problemą, kadangi labai daug popieriaus yra išmetama ir labai mažai jos dalis yra perdirbama. Dėl mūsų atvirukai yra pagaminti 100% iš perdirbtų popieriaus. Tokiomis parodomis labai džiaugiamės, kadangi jų pagalba galime plėsti savo klientų bazę, taip pat galime gauti naujų idėjų ir toliau tobulinti savo produktą. Gaminam žvakes iš natūralaus bičių vaško.
patys sukam, patys puošiam. Džiaugiamės, galime savo produktą parodyti kitiems žmonėms, tai manau, kad tai labai geras sumanimas. Tikrai džiaugiamės, šitoj parodoj dalyvavom jau antrus metus. Praeitais metais nebuvom susijungę, buvom išskirstę į dvi atskiras kompanijas. Tai šiais metais vėl stengiamės semtis kuo daugiau patirties. Ir kol kas mums šitas verslas einasi visai gerai, išlipom iš nuostolio į jau pinigus, tai džiaugiamės turėdami galimybę įgyti daugiau naujos patirties ir toliau dirbame sėkmingai. Apie galutinius parodos įvertinimus ir įteiktas nominacijas informaciją galite rasti lja.lt internetiniame puslapyje. Vėlų 2022 metų rugpjūčio 8-osios vakaro Šiauliuose viename iš Gegužių gatvės daugiabučių namų buvo rasta negyva moteris su daugybinėmis smurto žymėmis galvoje bei kitose kūno vietose. Policijos pareigūnai netruko išsiaiškinti, kad kaltinamasis mirusiosios sugyventinis. Iki teisminio tyrimo metu paaiškėjo, kad lemtingai vakarą sugyventinį girtavo ir tarp jų įvyko konfliktas, pasibaigęs vieno iš jų mirtimi. Kaip vėliau konstatavo ekspertai, buvo suduota daugiau kaip 29 smūgiai į vairias kūno vietas ir nuo sužalojimų moteris mirė įvykio vietoje. Kaltinamasis savo kaltę pripažino iš dalies, pasakydamas tik tiek, kad jis jai sudavė vieną smūgį, auka atsitrenkusi durų staktą ir nuo sužalojimų galėjo taip mirti. Taigi buvo kaip ir iškelta kaltinamoji versija, kad tai buvo neatsargus įvykis, neatsarginė laimė. Visgi teismas ištyręs bylos medžiagą, apklausęs liudytojus bei patį kaltinamąjį konstatavo, kad tokia kaltinamojo iškelta versija netitinka realybės. Ji paneigta. Teismas konstatavo, kad moteris mirė būtent nuo suduotų smūgių. Kitokių priežasčių nustatyta nebuvo. Teismas už padarytą nusikaltimą vyrą pripažino kaltu ir jam paskyrė 12 metų 6 mėnesių laisvės atėmimo bausmę ir nukentėjusiems vaikams priteista turtinė ir neturtinė žalainai sudaro daugiau kaip 22 tūkstančius eurų. Šis nuosprendis yra neįsiteisėjęs ir gali būti skundžiamas Lietuvos apeliaciniam teismui. Šiaulių miesto savivaldybė kiekvienais metais intensyviai vykdo vaizdo stebėjimo kamerų plėtrą. Šiuo metu įvairiose Šiaulių miesto vietose veikia 109 vaizdo stebėjimo kameros. Pernai jų tinklas pasipildė 9 renginiais. Šiemet jį ketinama papildyti ir dar 39 vaizdo stebėjimo kameromis. 21 iš jų bus pajungta ir mes būsim bendrais duomenų valdytojais kartu su Šiaulių gatvė apšvietimu. Ir 18 kamerų bus pajungta visiškai naujų. Tos kameros, kurios yra pajungiamos naujai, tai jos iš principo yra tiek iš savivaldybės biudžeto finansuojamos, tiek ir per įvairiausius projektus. Ir tos kameros, kurios yra jungiamos nuo pernai metų, tai jos yra jau ne iš trečiųjų šalių, jos visos yra gaminamos Europos Sąjungos šalyse. Ir todėl plėtrai šiek tiek gal trukdo tas pabrangimas, tos rinkos sąlygos pasikeitimas, bet iš principo kamerų plėtra yra vykdoma nuolat. Vykdant vaizdo stebėjimo kamerų plėtrą, labai svarbu vaidmenį atlieka bendradarbiavimas su kitomis institucijomis. Didžiąją dalį vaizdo stebėjimo kamerų duomenų Šiaulių miesto savivaldybė valdo drauge su policija. Visgi šiai dienai ne visų kamerų vaizdus policija turi galimybę peržiūrėti, todėl šiuo metu vykdomas poveikio duomenų apsaugai vertinimas. Tad jau visai netrukus policija taip pat turės prieigą prie visų Šiaulių miesto savivaldybės valdomų vaizdo stebėjimo kamerų. Jeigu kalbėt skaičiais, kiek pasitarnauja kameros Šiaulių miesto savivaldybei, tai per pernai metus kameromis buvo užfiksuota 3,5 tūkstančio įvairiausių pažeidimų, tai reiškia ir įvairūs administracinės teisės pažeidimai, taip pat kamerom yra vykdomi savivaldybės kuruojamų sutarčių priežiūrą ir kontrolę, tai reiškia, kad su tom kamerom yra lygiai taip pat fiksuojama
gatvių priežiūra, gatvių švara, šaligatvių, laiptų, ten, kur yra matomos tos teritorijos kamerom, tai mes iš principo galim atlikti tą priežiūrą ir kontrolę, nesiūsdami kažkokio kontrolį konkretaus žmogaus, o tai gali atlikti kameros. Svarbu pažymėti, kad daugelį kamerų yra instaliuoti analitikos modeliai. Tai reiškia, kad reikia daug mažiau žmogiškojo kapitalo. Šį analitikos bloką planuojama ir dar labiau plėsti, tad kuo daugiau darbo atliktų ne žmogiškasis kapitalas, bet vaizdo stebėjimo kameros. Kaip pavyzdžiui, dėl parkavimo, jeigu automobilių parkavimo tam tikroje vietoje galima stovėti, pavyzdžiui, 30 minučių, tai, sakykime, su tam tikra paklaida, su tam tikra tolerancija galim leisti stovėti ten iki 40 minučių, tai po 40 minučių pati kamera fiksuoja pažeidėją ir į tam tikrą žurnalą to pažeidėjo nuotraukos sukrenta. Vadinasi, tik tai po to, kai jau tas žurnalas užpildomas, žmogui reikia peržiūrėti, ar visos nuotraukos yra tinkamos, protokolui surašyti. Nuo to tarpu patys šiauliečiai vaizdo stebėjimo kamerų plėtrą vertina itin palankiai. Reikia to saugumo mieste? Kažkaip tai reikia. Žmonių mažėja vakarais, gatvės tuštėja, tai smagiau, kai kameros žiūri. Vaizdo kameros fiksuoja ne tik saugumą, bet tarkim, kad žmonės ir nešiukšlintų, yra baudžiami. Labai gerai. Labai už tai, labai gerai. Tik už kameras. Vaizdo stebėjimo kameros fiksuoja ir įvairius pažeidėjus, tarkim, dėl Taip. Parkavimo vietų, dėl mėtomų šiukšlių, ar gerai, kad jie yra baudžiami kameromis? Žinoma, labai gerai. Vidutiniškai vienos vaizdo stebėjimo kameros įrengimo kaina siekia apie 10 tūkstančių eurų. Visgi ši kaina gali svyruoti priklausomai nuo sistemos įdiegimo bei priežiūros kainos ir nuo konkrečioje vaizdo stebėjimo kameros įrengimo vietoje esančios infrastruktūros. Šiais metais iš viso vaizdo stebėjimo kamerų įrengimui numatyta išleisti 300 tūkstančių eurų. Palengva įsibėgėja sezoninių darbų paieška. Sezoniniai darbai tai terminuoti darbai atliekami tam tikrų periodų, o ne visus metus. Pavasarį prastai juntamas suaktyvėjimas darbo rinkoje, nes darbdaviai registruoja daugiau laisvų darbo vietų. Analizuojant pastarųjų metų duomenis, stebime, kad darbdaviai aktyviai sezoninių darbuotojų pradeda ieškoti balandžio, gegužės mėnesiais. Na, rudenis aktyvėjimas jaučiamas rugsėjo spalio mėnesį. Taip pat stebime, kad darbdaviai vasarą pradeda ieškoti papildomų darbo rankų, kai nori išleisti esamus darbuotojus atostogoms. Na, pavasarį sezoniniai darbai suaktyvėja, kaip jau minėjau, kovo, balandžio mėnesį, ypatingai žemės ūkio sektoriuje. Taip pat suaktyvėja statybų sektorius, taip pat įmonės pradeda ieškoti darbuotojų kelių remonto ar kelių tiesimo darbams. Na, o gegužės mėnesį paslaugų sektoriaus įmonės, maitinimo sektoriaus įmonės, tai yra viešbučiai, restoranai ir kavinės, pradeda ieškoti sezoninių darbuotojų, nes plečia savo veiklą. Kovo mėnesį darbdaviai Šiaulių apskrityje laisvų darbo vietų terminuotiems darbams registravo 44% daugiau nei vasarį, išskiriamos ir paklausiausios specialybės. Darbdaviai ieško traktorininkų, ūkio darbininkų, papildomų darbuotojų šiltnamėse, taip pat darbuotojų gėlių bei daržovių ūkiuose. Statybų sektoriaus darbdaviai ieško apdailininkų, trinkelių klojėjų, vamzdžių tiesėjų, papildomų darbuotojų, betonuotojų ir panašių specialistų. Na, o paslaugų sektoriaus darbuotojai jau žvalgosi kavinio darbuotojų, virėjų, pagalbinių virtuvės darbininkų ar pardavėjų konsultantų. Lyginant su praėjusiu metu analogišku laikotarpiu, darbo pasiūlymų sezoniniams darbams registruota mažiau. Šiais metais terminuotų darbų ar sezoninių darbų darbdaviai registravo mažiau. Tačiau reikia neužmiršti, kad praėjusiais metais turėjome pandemiją ir vyriausybėje atlaisvinus apribojimus užimtumo tarnyba fiksavo gerokai išaugusių darbuotojų poreikį. Na, tai reiškia turbūt, kad šiemet darbdaviai yra labiau linkę išlaikyti stabilumą, stabilias veiklos apimtis nei plėstis. Na, o lyginant, jei žiūrėtume šios dienos, konkrečiai šios dienos duomenimis, tai daugiausia sezoninių darbuotojų ieško Šiaulių rajono, taip pat Pakruojo bei Radviliškio rajono darbdaviai. Paklausiausios profesijos yra traktorininkas bei ekskavatoriaus mašinistas. Šiaulių mieste sezoninių darbuotojų aktyvios paklausos dar nefiksuojame.
Kaip jau minėjau, Šiaulių mieste galbūt daugiau veikia paslaugų sektoriaus įmonės, na ir šių darbuotojų šiose sektoriuose paslaugų sektoriaus įmonėse pradės ieškoti gegužės mėnesį ar birželio pradžioje. Šalyje dirbti sezoninius darbus atvyksta ir trečiųjų šalių piliečiai. Užimtumo tarnyba pirmąjį ketvirtį išdavė 16 leidimų dirbti sezoninį darbą užsieniečiams. Minint nacionalinę Lietuvos bibliotekų savaitę, iš Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos Aido filialą sugužėjo didžiulis būrys jaunųjų mūsų miesto skaitovų. Tiesa, šį kartą jie čia atvyko ne knygų skaityti, o susipažinti su įdomia bei įvairias spalvės asmenybe – vaikų rašytoja Ignė Zarambaitė. Ji pradinių klasių moksleivius ne tik supažindino su rašytoja profesija, bet ir papasakojo apie savo, kaip rašytojas kelią. Žinojat, kad būsit rašytoja? Nežinojau ir kažkaip net galbūt jau nesitikėjusi, nes man būdavo rašytojai kaip magai. Dėl to, kad pasimdavau knygą ir jeigu ji būdavo įdomi, aš tarsi persikildavau, teleportuodavausi tą kitą pasaulį. Tai galvodavau, kaip jie tai sugeba padaryti, kad aš viską aplink pamirštu ir vat, tarsi persikeliu. Ir man atrodė, kad kažkokių stebuklingų gebėjimų reikia tam. Kol pati nepabandžiau, labai norėjau eksperimentuoti ir džiaugiuosi, kad kartais vaikai man pasako, kad irgi buvo persikėlę, nuskaitydami mano knygas. Pirmąją knygą maždaug prieš 7-8 metus Ignė Zarambaitė paskatino parašyti vaikų literatūros konkursas. Iššūkius gyvenime mėgstanti talentinga moteris nusprendė surizikuoti ir sudalyvauti. Taip atsirado pirmasis rankraštis Emilio laiškas. Ir nuo to prasidėjo jos kaip rašytojas kelias, atvedęs į dabar jau ne 13 parašytų knygų. Man patinka rašyti pasakas arba realybę, kurioje yra stebuklų, nes realybėgi iš tikrųjų ir saugusių žmonių gyvenime pasitaiko stebuklų, tai aš noriu nuo mažens tą jausmą ugdyti, kad ir kasdienybėje vaikai taip pat tu stebuklus matytų ir galbūt ir užaugę, paskui lengviau pastebėtų tas knygas atsiminę. Kokie yra pagrindiniai jūsų pasakų veikiai? Ko tik tai ten nėra, yra mergaitės, yra berniukai, yra paukščiai, nes tą pačią istoriją gali papasakoti labai skirtingais būdais iš skirtingos perspektyvos, tai kartais ir medžiai gali prakalbti pasakose, tai tikrai labai įvairūs tie veikėjai. Rašytojai nevengia savo pasakose įtraukti realius, jos gyvenime nutikusius įvykius. Štai pavyzdžiui, knygos Debesėlis herojus Balandis gimė vieną kartą į jos namus atskridus Baltutėliui Balandžiui. O tokių veikėjų yra tikrai ne vienas ir ne du. Į susitikimą atvykę moksleiviai įdėmiai klausėsi įvairiausių rašytojas pasakojimų šios gyvenimo ir liko sužavėti ją ne tik kaip asmenybę, bet ir talentinga rašytoja. Kas tau labiausiai patiko iš rašytojos pasakų? Apie tą balandį. Kodėl būtent ta istorija? Nežinau, nes man tiesiog labai patinka gyvūnai visokiausiai. O gal ir pati kuri kažkokias istorijas? Ne, bet norėčiau pabandyti. Norėtum gal būti rašytoja ateityje? Gal, šiaip gal ir norėčiau. Buvo pristatyta ir daugiau knygų, gal kažkuri labai sudomino, kurią tikrai norėtum perstatyti. Gal apie tuos peliukus ir gal dar apie tą debesėlį, nežinau. Ar gali įsivaizduoti, kad vat, iš tokių netikėtų pasakojimų, vat, tokių istorijų gali gimti knyga? Taip. Norėtum pats būti rašytoju? Taip, norėčiau. Kodėl? Nes įdomu tos knygos parašyti ir tada jumis vaikai ten atpažintų per televizorių ir rodintų. Norėtum, kad tave ir tavo istoriją žmonės žinotų. Taip jau. Na, o po smagaus pokalbio vaikai draugas su rašytoja dalyvavo edukacijoje Šešėlių teatras, kurios metu turėjo galimybę virsti šmaikščiais pasakos herojais. Štai toks vaizdas, kai kuriuose Šiaulių miesto vietose kasmet atėjus pavasariui nebestebina nieko. Neretai žmonės, kopdami savo aplinką, pamiršti ir apie švarų miestą. Surinktas šiukšlės ir žaliasias atlikas palieka ten, kur patogiau jiems patiems. Bet kur, tik ne savo kieme. Ir nors šiais metais situacija šiek tiek geresnė, lyginant su ankstesniais metais, Šiaulių miesto savivaldybė tvirtina, kad tai vis dar opi mūsų miesto problema.
Nes suprantam, kodėl žmonėm atrodo toks tvarkymo būdas tinkamas. Nes tai yra lygiai tas pats, kas nunešti šitas atliekas, na, pas kaimyną. Vienas kaimynas tvarkosi savo kiemą ir ramia sąžinė susideda į kokį karutį ir išveža pas kaimyną, išverčia vat, šakas, kažkokias sąšlavas, lapus. Ir vat, taip reikėtų pagalvoti, ar tai atrodo normalu. Turbūt visi suprantame, kad ne. Tai turėtų, na, sukirbėti tą mintis, gal iš tikrųjų netinkama yra išnešti šitas atliekas į miestą, tai yra į mūsų visų kiemą. Eglė Bružienė primena, kad tinkamai tvarkyti šiukšlės yra būtina. Individualių namų gyventojai raginami naudotis kompostavimo dėžėmis arba žaliųjų atliekų konteineriais. Žaliųjų atliekų išvežimas yra vykdomas nuo balandžio 1 dienos iki lapkričio 30-osios. Tuo tarpu daugiabučių namų gyventojai gali naudoti žaliųjų atliekų maišus. Žmonės irgi užduoda klausimą, ką daryti. Turiu labai daug šakų, nusigenėjau, netelpa nei į konteinerius, nei į maišus. Nes į maišus ir į konteinerius reikia dėti, na, pasiruošti, daugiau laiko užima, reikia susmulginti šakas, stambių negalima įdėti. Tai ką daryti, turiu labai daug šakų. Yra aikštelė, žalių atliekų aikštelė. Atstumas nėra didelis, pabandžiau tiesiog pasižiūrėti nuo miesto centro apie 8 km. Tai darbo laikas yra darbo dienomis nuo 8 iki 18 valandos. Šeštadienį galima tvarkytis ir nuvežti nuo 9 iki 17 valandos. Galimybė yra, tik reikia savo iniciatyvą susiorganizuoti transportą ir patiems nuvežti aikštelę, priimimas nemokamas. Kai kurie gyventojai skundžiasi, esą neturi priekabos, tačiau iš tiesų tai neturėtų būti kliūtis. Mat yra įmonių teikiančių lengvų automobilių priekabėlių nuomos paslaugas. Galima ir kooperuoti su kaimynais. Galiausiai galima kreiptis ir į atliekų tvarkymo paslaugas teikiančias įmonės, kurios už nustatytą mokestį iš jūsų paims atliekas ir sutvarkys tinkamai. Dar vienas toks žmonių klausimas, tik kodėl aš turiu papildomai mokėti, tarkim, ieškotis tų atliekų tvarkytojų ar nuomotis automobilį, aš juk moku rinkliavą už atliekas. Tai man turi būti suteikta ta paslauga. Tai visiems ir visada kartojame, į atliekų rinkliavą yra įtrauktos visos paslaugos, kurios teikiamos aukščiau išvardintais mano teisėtais būdais, tai yra konteineriais, didmaišių tuštinimais, aikštelių, žalių atliekų aptarnavimu. Ir tikrai rinkliava nėra įtrauktos individualaus tvarkymo iš kiekvienos individualios valdos paslaugos. Šiauliečiams primenama, kad nelegalių savartynų tvarkymas yra finansuojamas iš savivaldybės biudžeto. Tai reiškia, kad už šią paslaugą sumoka visi šiauliečiai. Mūsų visuomenės senėjimas vienas sparčiausių visoje Europoje. Remiantis statistikos departamento duomenimis, beveik pusė 65 plus amžiaus žmonių gyvena vieni. Vyresnio amžiaus žmogui yra didelis poreikis bendravimui, įdomioms ir praturtinančioms veikloms. Visa tai organizuodami savus projektus stengiasi suteikti Šiaulių visuomenės sveikatos biuras. Šiuo metu Šiaulių miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras dirba su dviem projektais seniorams. Vienas projektas yra remiamas iš Šiaulių miesto savivaldybės visuomenės sveikatos specialiosios programos fondo, kitas projektas yra remiamas iš sveikatos apsaugos ministerijos. Pagyvenusių asmenų kritimų rizikos veiksnių valdymas ir savikontrolė taikant fizinio aktyvumo veiklas, projektas parengtas remiantis vienu iš savivaldybės sveikatinimo prioritetų. Aš pristatysiu trumpai apie projektą, kurį remia Šiaulių miesto savivaldybės visuomenės sveikatos specialusis fondas. Šis projektas yra parengtas pagal vieną iš savivaldybės sveikatinimo prioritetų, tai traumų dėl nukritimų prevencija, jo mažinimas asmenims nuo 65 metų. Projekte bus vykdomos įvairios veiklos, tačiau jos bus skirstomos į teorinius ir praktinius užsiėmimus. Senjorams bus vykdomi teoriniai užsiėmimai, kurių metu lektorė supažindins su fizinio raštingumo ypatumais, kaip mažinti traumas, kaip per fizinio aktyvumo veiklas vesti sveikesnį gyvenimo būdą ir daugiau būti fiziškai aktyviems. Po teorinių užsiėmimų vyks praktiniai užsiėmimai, mankštos, kurias ves fizinio aktyvumo specialistas ir
mokys seniorus savarankiškai mankštintis, tam tikras mankštos technikas, įgūdžius, kaip stiprinti kūno raumenis, kaip išlaikyti pusiausvyrą, kad mažinti kritimų skaičių ir traumų prevenciją per būtent fizinio aktyvumo veiklas. Projekto dalyviams bus parengtos praktinės metodinės rekomendacijos, kurios leis senjorams pasibaigus projektų įgytus įgūdžius naudoti savarankiškai. Bus parengtos praktinės metodinės rekomendacijos, kur bus jiems iš tų teorijos, praktikos ir mokslinių straipsnių parengtas skrajutė ar tiesiog lankstinukas, kur bus parašoma, kaip, kiek kartų reikia mankštintis ir kokius pratimus atlikti, kad mažinti kritimų prevenciją per fizinio aktyvumo veiklas. Socialinis receptas – tai dar viena iniciatyva seniorams. Šiaulių miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuras vykdo projektą Socialinis receptas, kuris yra skirtas senatvės pensijos amžiaus sulaukusiems asmenims. Šio projekto tikslas yra gerinti psichologinę sveikatą, skatinti jų bendravimą, įtraukiant juos į ilgalaikės nemokamas kultūros, neformaliojo švietimo, sveikatingumo bei kitas veiklas, taip skatinant seniorus bendrauti bei sukurti socialinius ryšius. Ši iniciatyva yra paremta remintis gerąją užsienio praktiką ir šis projektas šiais metais yra bandomasis, yra suteikta galimybė dalyvauti tik Šiaulių miesto, Kauno, Vilniaus bei Klaipėdos rajono savivaldybių gyventojams. Jeigu projektas pasitvirtins, tai nuo kitų metų planuojama vykdyti ir visoje Lietuvoje. Šio projekto veiklos stipriai orientuotos į bendravimą ir socialinę integraciją. Tam yra pasitelkiamas ir tarpinstitucinis bendradarbiavimas. Na, o šiai dienai Šiaulių mieste seniorai turi galimybę pasirinkti iš daugybės veiklų, kurias siūlo ir Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoji biblioteka, Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija, taip pat Šiaulių aušros muziejus, Chaimo Frenkelio vila, fotografijos muziejus, Šiaulių istorijos muziejus, Venclauskių namai, Šiaulių visuomenės sveikatos biuras bei Žaliūkių malūnininko sodyba. Na, o norintis dalyvauti gali registruotis, kreipdamiesi į Šiaulių visuomenės sveikatos biurą bei ieškoti platesnės informacijos sveikatos biuro interneto puslapyje ar Facebook paskyroje.